Leonardai, kaip jūs susijęs asma? Mano dukrai nuo 1,5 metų, jai dabar yra 6 metukai, kai buvo 1,5 metukų vaikas, tai jai buvo nustatyta. Atsimenu, įvykis buvo taip klostės, jos gimtadienis buvo, mes išnuomavom tą erdvę, kur ten daug vaikų gali šokinėti, minkšti baldą ir taip toliau, dūkti. Ir jinai pradėjo kosėti. Ir to vakaro eigoje jinai kosėjo vis labiau ir labiau. Ir galiausiai mes iš to gimtadienio važiavam tiesiai į reanimaciją, nes jinai apalpo. Jo, ir tai buvo pakankamai žiauru. Aš tuo metu, kai jinai alpo, buvau vaistiniai. Nuo to karto nustatė daktarai bronchinę astmą, alerginio pobūdžio, dulkiam, dulkių erkutėm. Kai išgirsti, kas yra astma, stereotipiškai žinai, kad tai yra nepagydoma. Tas procesas nėra malonus, tai daug etapų buvo, ilgas periodas, kai nesirgom. Ir ilgas periodas, va tas ypač pats pirmasis, kur mes kas mėnesį, kas 2, tiesiog reanimacija, o ten tvarka reanimacija, tada ligoninė pagul, tada sanatorijos ir va toks uždaras ratas, ilgai įsitęsėsi ir paskiau mažylė paaugo ir atsirado daugiau kažkaip sveikos laisvės, sakykim taip. Mes kankinamės ir principai ir dabar dar vis kankinamės, nors jau rečiau visą tai. Mes dėl šitos ligos mes išsikraustėme iš Užupio, į Užmiestį pervažiavom gyventi į namą, į darželį pakeitėm į tuberkuliozinio pobūdžio. Tai principe netgi homeopatinių tam periodai buvom perėję metodą, kuris yra labai prabangus šiaip ir kiek efektingas, mes tiesiog neturėjom tiek kantrybės, bet mes tikrai ilgą laiko tarpą mes neturėjome priepuolių. O gal pastebėjot, su kuo tai būdavo susiję, kada jausdavosi dukrytė geriau? Mes tiesiog darom išvadą tokią, kad aišku nuo aplinkos, nuo to, kaip yra tvarkomi tie namai, aišku, dulkės ir taip toliau, švara, privaloma tvarka, labai svarbus yra santykiai tarp mūsų. Mano ir žmonos. Ir gėda mums, bet ne visada mes spėjame suvaldyti savo emocijas, visą tai atsižvelgia sveikatoje. Ar vaistus vartoja nuolat mergaitė? Jo, yra tas vaistas vienas, kuris pastovi, morkvinė tubelė, taip aš ją įvardyju, kurią, principė, kiekvieną dieną, jau keli metai mes turime vartoti. Kaip daktarai nuramino, kad tai nieko baisaus ir anksčiau tarybiniais laikais tai buvo hormoniniai vaistai su pasiekmėm suaugusiam jau žmogui, o šie jau tokie šiuolaikiški. Baugu, kai tau pasako diagnozę ir dar sako, kad tau kelis metus reikės kiekvieną dieną po 2 kartus purkšti. Bet nieko. Pripratom ir šiaip mūsų mažylė, daug kas, visi gali konstatuoti, kad jinai gyvybingesnė už bet kokį vaiką, jinai hiperenerginga ir iš tikrųjų gyvenimą baisiai mylinti. Mūsų dukra, nežinau ar dėl šitos problemos, ar dėl prigimties charakterio, jinai be galo komunikabili, jinai labai daug turi draugų ir jinai jos susiranda, kur jinai bebūtų, kokioj šalyje mes keliavom nemažai. Jinai iškart draugų turi, susišneka ir mes stebimės ir žavimės ir stengiamės kažkaip perimti tokį pavyzdį. Tai tos ligoninės, sanatorijos, jinai auga tokioj terpėje, kur iš tikrųjų būtų naudinga kiekvienam žmogui pabūti. Ir tas toks žmogiškumas, toks solidarumas, jisai yra ugdomas ir jei visi žmonės yra lygus, nėra to blogo, kas neišeitų gero, taip pasakyčiau. O ką palinkėtume tiems tėveliams, kurie išgirsta vaikui diagnozę astma? Prevenciškai tiesiog kalbu apie darželius, mokyklas ir taip toliau, kad tėveliai pasidomėtų iš tikrųjų, koks alerginiams vaikams, kokios yra sąlygos tenai, tose įstaigose. Tai yra svarbu ir sekti ne tai, kad kosulys atsirado, peršalimas. Bet jeigu jau konstatuota bronchinė astma, tai tas kosulys, toks signalas, kad tai gali artėti, o paskui jinai labai greitai išsivysto. Gali dienos bėgyje tiesiog pasireikšti nemalonių tokių pobūdžių. Tai kągi, ačiū Jums už malonų pokalbį.